Merginos. Ir mergai. Ariogalos gimnazija. Vyrai. Visas jūs sveikinas. Moters diena. Niekad nepamirškite šypsotis. Pasitikėkite savimi. Jūs to vertas. Skleiskite gėrį. O gal ir blogį. Kaip jūs norite. Ir švytėkite. Savo išorinių. Ne tik kovo 8, bet ir kiekvieną dieną. Bučkis. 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 Ir tuoj? Jo. Jūs to vertas. Nu, žaviau sakyk. Mielas mokytojas. Moteris, ne mokytojas. Kurią reikia? Nesvarbu. Aš kairę, tu dešinę. Bučkis. Kodėl jis vien sakyti?